žaidimą Antanas Reika iš jo reikalauja, kaip įmanoma, patikimesnio žaidimo tuomet, kuomet nerungtyniauja Džemaras Diksas, pagrindinis Juventus žaidėjas. Čia Gerai Grantas išsivaduoja iš visų varžovų gynybos ir kala kamuolį iš viršaus. Julius Kazakauskas sudinamas ant suolo, jis gauna trečią asmeninę pražangą. Šulskis. Gražus perdavimas Ovidijui Galdikui. Pro nugarą Vytas Šulskis. Iškiša kamuolį aukštų ūgių ir Ovidijus Galdikas drebina krepšį galingų dėjimų.